Apie šventuosius, apie ten jų didelę reikšmę mūsų gyvenime, tai sužinojau iš savo prosenelės, kuri buvo labai nepaprasta moteris. Man labai buvo įkvėpimas ir tokia meilė bažnyčiai ir Dievui. Pas ją kambarį buvo labai daug paveikslėlių šventų. Ir man tie paveikslėliai, tas regimas ženklas Dievo, Marijos, šventųjų, ten buvo labai daug. Ir vat man jie labai, kaip vaikui, paskui kaip paaugliui, irgi man jie visada buvo labai gražus. Nes aš juos ir kaip į meno kūrinį žiūrėdavau, ir kaip į tokį vat sakralinį dalyką. Tai vat mane užkabino. Pirmos komunijos dieną gavau knygelę apie šventąjį Dominiką Savio. Aš jos neskaičiau iš pradžių, bet paskaičiau ją labai reikiamu metu, kada buvo nelengvas laikas mano gyvenime, kada aš, žodžiu, norėjau, nežinojau, ką rinktis, nežinojau, kur man eiti toliau, ką man daryti, ką mokytis, studijuoti. Tai ta knygelė buvo apie Dominiką Savio, kuris buvo kunigo šventojo Jono Bosko auklėtinis. Ir toje knygelėje buvo labai aprašyta ne kiek apie Dominiką Savio, bet kiek apie kunigą Bosko, nes kunigas Bosko buvo jo auklėtojas. Ir mane to kunigo figūra, jo, ne figūra, jo, sakyta, personažas labai sužavėjo. Nes tas kunigas buvo, jisai atrodo paprastas kunigas, bet tokius keistus dalykus tuo metu mokino, kurių dar šiandien, man atrodo, reik pasimokinti jaunam žmogui ir šiaip tikinčiam. Pavyzdžiui, linksmumas. Linksmumas, kad bažnyčioje, koplyčioje reikia būti nepersikreipus tuo veidu, bet kad šipsotis, nes Dievas mus myli. Taip pat mokino, kad reikia bijoti labiausiai nuodėmės. Nieko nereik daugiau bijoti gyvenime, tik tai nuodėmės. Dar mokino, kad reikia stropiai atlikti savo pareigas ir kitų gražių dalykų. Tai man šitas jo tikrumas ir buvimas savim šito kunigo mane labai sužavėjo. Ir toje knygelėje buvo parašyta, kad tokių įdomių labai sakinių, kurie iš tikrųjų įkvėpia žmogų. Tarkime, niekas nėra vienas šitoje žemėje. Arba net jeigu daugelis mums paliktų, nesvarbu, mums padės Dievas. Arba darykite visą, ką galite, visą kitą padarys Dievas. Ir panašus dalykai, kurie šiaip iš esmės yra labai įkvepiantys. Ir kunigas Bosko mane kažkaip pagavo. Aš pradėjau skaityti visokiausias knygas. Visas, kiek yra lietuvių kalboje, esu perskaitęs ir mane labai žavi jo tvirtumas, nes jisai, būdamas kunigu, išgyveno labai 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 sunkius laikus, nes jam priešinosi. Tiesiog jam neleido daug ko daryti, valdžia, žmonės jo nesuprato, nes jisai auklėjo ir rinko iš gatvės laukinį jaunimą, tą, kuris turi nuo mieste, buvo tiesiog gatvėje ir jie buvo visiškai apleisti tie vaikai, bet tėvų augo. Ir šitas kunigas, jis visgi ryštasi aukoti savo gyvenimą dėl jų, ne dėl savęs. Ir jam visai to pačiam nereikėjo. Jisai norėjo save atiduoti kitiems. Jo šventumo receptas yra, kad būk toks, koks esi, bet stenkis būti linksmas, stenkis atlikti tai, kas tau priklauso, ir stenkis vengti nuodėmės ir bent truputėlį stengtis būti šventesniu ir kažką daryti dėl kitų. Pirmiausia yra asmens vertė kaip Dievo kūrinio, kuris yra pašauktas į gyvenimą, o paskui jau tik tai tavo šventumas. Ir iš tikrųjų šitas jo atsidavimas mane paskatino iš pradžių stoti į teologijos fakultetą, norėjau būti tikybos mokytoju, bet po metų laiko supratau, kad aš labai noriu būti dar į jį panašesnis, į tą kunigą, ir man norėjau
norėjau tapti kunigu ir jau esu trečią kursą baigiau jau. Tai vat labai man šitas kunigas yra mano geriausias draugas. Aš kai sutinku žmonėm, klausiu, ar tu pažįsti kunigą Bosko? Nes noriu, kad daugiau žmonių jį pažintų, nes jis mano kaip žmogaus, kaip tikinčio žmogaus tikėjimui ir apskritai kaip žmogaus buvimui labai padeda ir praturtina. Sutikau daug žmonių, kurie kunigą Bosko pažįsta ir man labai iš tikrųjų vat šitas dalykas kalba, kad Dievas žmogų gali užkalbinti ir tie šventieji susidraugauti su tavim gali per paprastą žmogų kitą. Jis tau paduos žurnalą, paduos knygą, paveikslėlį gal. Bet tai yra ženklas, kad nieko nėra šiaip savo mūsų gyvenime. Ar ne? Net jeigu gauni paveikslėlį šventojo Jono Bosko, gal tai ženklas, kad jis nori būti tavo draugas tiesiog. Ir šventieji iš tikrųjų yra mūsų draugai. Šitą labai jaučiu, kad tiesiog ne tik kunigas Bosko mano draugas yra, bet jis yra geriausias mano draugas, nes aš jam papasakoju, vat, kai būna sunku, sakau, kunigė Bosko, žinok, tu mano draugas, man turi padėti, nes draugo pareiga padėti. Tai va, jis padeda visada. Man atrodo, kad šventiesiems rūpi mūsų gyvenimas ir jie nėra Dievas, jie nėra Marija, kurią mes labiau gerbiam už paprastus šventuosius. Bet jie yra mūsų draugai, kurie mums sako, einam. Žinau kelią, žinau receptą, kaip tau, kaip ten geriau nueiti prie viešpaties ir kaip tapti šventu.